Labas. Labas, ar. Klausyk, 100 metų. Laurinai, 100 metų. Na, 50 tai tikrai prabėga. Pasako, kaip sekasi, kaip laikais, kaip gyveni? Gerai, gausi, žinai, kaip ir įsilaukiu, kol pasaulis atsidarys. Tai, bet, kaip sakant, laikų forma, toliau dirbu, sportuoju. Jo, tu man šiandien parašy, kad visai vat nesiniai iš patreniruotės grįžai, tu sportuoji, neužmiršti visiškai. Jo, visą laiką sportuoju, nebuvau ne vienos savaitės praleidęs, kaip sakant, per šitą laikotarpį. Dabar kaip tik pas mus yra atvažiavęs iš Vokietijos UFC sunkios svoris kovotojas, Jerzy Danho. Taip. Jerzy Danho, nežinau kaip tarti iš tikrųjų taisyklingai. Vienu žodžiu, ir jisai jam kova bus, turėtų būti balandžio 10 dieną. Bet mes dabar pasiekė žinios, kad jam problemos su viza. Kažkaip, kad nelabai nori duoti. Jo. Netgi kovotojams neduoda, kurie netgi turi ten visus kontraktus, girdėjau, kad ne vienas žmogus kovotojas jau laukia savo. Jo, tai skrydžiais problemos, nes kaip ir, nežinau kaip tiksliai dėl ko, bet kad ir ar Europa atsilieka ir suskiepais kažkas panašaus, kad, vienas žodžiu, šitą reikalą atsargiai žiūri ir labai nenori švaistyti tom vizom, tai galbūt, kad atidės. Vadinai, pavasko, kaip tu dabar treniruojasi? Kiek treniruočių per savaitę arba per dieną? Koks tikslas dabar palaikyti formą? Nepalaikyti kažką naujo. Dabar tikslas vis tiek kažkiek palaikyti formą, bet nevaryti maksimaliai kaip varžybų metu. Maksimaliai. Nes kada pasiruošimo metu tu vis tiek darai dvi treniruotis į dieną. Ne? Ir kažkur kokį 6 dienas per savaitę. O dabar aš darau po vieną treniruotį į dieną. Tokių palaikomojų laikotarpio. Ir iš tikrųjų, kada darai vat, po vieną treniruotį, iš tikrųjų gerai jaučiuosi labai. Nes nėra to, jo, tavo kreivė neina žemyn, nes vis tiek, kai treniruotis darai, reikia pasispaudę ir kažkur truputį visą laiką ir sunkiai jautiesi, visą laiką mėguistas. Dabar toks geras laikas, nes visą laiką toks gyvybingas. Klausyk, o tos dvi treniruotės, kada būna pasiruošimo metu, viena tai, faktas ten būks arba smogiamoji technika arba imtynės, o kita bus ryte turbūt arba kardio arba su svoriais, ar kaip pastebėjai? Sunku pasakyti, vis tiek dėlioji programą, ne, visą planą dėliojasi, žiūrint, koks priešininkas, kokių treniruočių daugiau už tavęs reikalau, žinai. Čia nuo priešininko priklauso. Ir kadangi MMA toks sportas, kad MMA sportą viskas eina, turi būti greitas, ištvermingas ir stiprus. Tai reiškia, viską reikia tau ir daryti. Ir dar techniškas plus. Tai viską ir darai. Ir, nuo jėgos, nuo greičių, nuo ištirmės ir ruošių, technika imtynių, technika vreslingo, ten pozicijų, technika graplinko, skausmingi veiksmai, stovėsina, smūgiavimas, rankos, kojos, alkūnės, keliai, smūgiavimas, ant žemės, ta prasme. Čia viena žodžio, iki begalybės. Tu man gali papasakot? Aš žiūrėjau tavo Instagramą ir aš mačiau, kaip tu buvai prieš kurį laiką įkėlęs vieną iš pratimų, kai tu guli ant nugaros ištiesęs rankas, žmona atsistoja tavo ant rankų ir tu ją tiesiog gulint pakeli tiesiom rankom. Čia kaip tavo pečiai visų pirma atlaikė? Visų antrą, iš kur pas tavo tokia jėga? Čia kosmosas, koks sunkus pratimas. Sportuoju. Sakyk, dar proteino gal dar geriai, tą chemiją vartoju. Šiaip iš tikrųjų man, jeigu tiksliai atsimenu, tai va, ta bent jau va, pratima, čia daugiau iššūkis buvo, tiesiog iššūkis karantino metu, vis perdavė man toks draugas imtynininkas iš Klaipėdos ir jis su savo žmona tai padarė ir perdavė man, jis sako, Laurynai, tu turėtų tikrai irgi padaryti. Na, aš padariau, perdavau toliau. Iš tikrųjų galvojau, kad bus sunkiau. Iš tikrųjų nebuvo. Kiek žmona sveria? Pem 2, pem 3? Tai man pasisika. Nu. Mano žmona sveria iš tikrųjų mažiau. Apie 47, man 6 kažkas panašu. Nu, blabba, vis vien, bet su tiesiom rankom. Aš įsivaizduoju, tavo sanariai sakė, tu durnas. Nedaryk, paprašau. Per gyvenimą aš tiek svorių pritempę sunkiu, kad 47-8 kg ne, ir man iš tikrųjų ant sanarių net nepavėčiau. Ne, iš tikrųjų kažkaip sakau, galvojau, kad negaliu, bet iš tikrųjų, galvojau, kad sunkiau bus, bet nebuvo taip sunku. Bet iš pirmo kartą padarėt? Iš tikrųjų, man nebuvo tiek sunku iškelti, kiek žmonai išlaikyti lygsvarą. Tai va, siūlyčiau tavo vadimą pabandyti. Manau, tau tikrai tai jūsų pavyks. Pavyks, taip atrodo. Vasrūdų, aš nepakelsiu po to rankos, nei vienos. Žmonai turbūt bus daugiau reikalų išlaikyti, nes keletą kartų buvo iškrytas ant manęs, bet viskas gerai, bet iš tikrųjų labai linksma.
Aš mačiau, tu po to turkišką atsistojimą darai, vietoj Taip. vyros paėmė žmoną vėlgi. Ja. Tai iš tikrųjų tas pratimas turbūt sunkiausias buvo man, nes mes kažkada irgi matėm video internete tiesiog ir labai senai tai pakartojom ir dabar nusprendėm vėl pakartot, bet iš tikrųjų irgi žmonai neką mažiau yra sunku laikytis, nu išlaikyti, žinai. Na ir jo, nebuvo ypatingai techniška, bet svarbu, kad atliktas veiksmas. Tai bet jo, gerai, gerai, nes su tokiu svoriu atsistoti iš tikrųjų turkiškai yra reikalų. Kurinai, papasakom, prašau, tu ir kovos menai, ten kaip ir minėjai, ir rimtinės, ir džiudžitsu, ir smogimoji technika, ir plius, kad jėga būtų ir greitis. Kaip tu treniruojasi su svoriais, kad vienas kitam nepakenktų? Kad ir forma būtų gera, kad ir jėgos būtų, greičių būtų, ir va, tas su kovos menais nesipjauna. Na, aš, pavyzdžiui, jo, ten jis yra ten ciklai visą kitą, bet jeigu pavasysiu paprastai, pavyzdžiui, kaip dabar darau. Tai aišku, aš per šituos metus iš tikrųjų labai daug savo moksliškai darydau pradžiai. Pradžiai savo karjeros per daug persikačialindavau, kadangi buvau toksai atėjęs be jokios kavinės bazės ir toksai, galima sakyti, nuo štangas nulytas, kaumenų, menus atėjęs. Tai visai psichologija buvo, psichologiškai man sunku buvo atsisakyti svorio ir pradėti daugiau judėti. Tai nes atrodo, kad tu pasilpnėsi, bus silpnesnis, bet iš tikrųjų tas per didelis kačialinimas įskėtina raumenis ir tave kausą. Kausą tau nuo judėjimo laisvę. Vis laik toksai, iš pradžio atrodo gal ir toks laisvas, bet po kelių minučių darbo tu lėtėjai stingsti. Tai va, o dabar aš taip, jo, pakeičiau visus ir pratimus. Išmečiau visus izoliuotus, nes nu, nereikia, kaip sakant, kovotojai darytų, kaip daro, atskirai pečius izoliuoja, nes kuo daugiau raumenis tos izoliuoja, tuo labiau medinis ir esi. Žinai. Nes, nu, kaip sakant, reikia treniruoti raumenų grandinę, žinai, tą patį judis, nes ir smūgis visas ir metimas pagrindė visą laiką eina iš kojų. Nu, žinai, iš kojų generuoja jėgą per dubenį, žinai, ir taip toliau. Tai pas mane visi pratimai irgi dabar yra. Tavo visas nu, kūnas turi kaip spiruoklė būti. Visi išmetimai, iš kojų, pajungiant kuo daugiau, nu, visą kūno masę ir panašiai. Ir aš dabar tiesiog treniruojasi kas tris laisvas vieną, nu, su svoriais padirbėti. Bet tokie, virvę laipų, pasilikęs vas pagrindinis bazinis pratimus, ten pritupimai, pakelimai. Kiek seto, kiek pakartojimo darai? Kaip kad tu, dabar darau viską ratu. Visus pratimus ratu. Aš mėgstu nugarą atskirai daryti iš visų pusų, tarkim, nu, laipę atvirvę, tada su štanga, šonus ir mirties traukas įvedau. Ir viską darau ratus, ten kažkiek palaipiu virvę, paskui ne vieną pratimą, paskui kitą, nu, ir trečią. O jeigu darau visą kūną, tai irgi sudėliau šeši skirtingi pratimai, galima sakyti, kiekvienam raumenų grupiai. Bet toks irgi adaptuotas MMA ten kažkoks. Užmetimas, išmetimas ir panašiai. Ir labai daug skirtingų pratimų. Ir pakartojimai, irgi, jeigu darai visą laiką irgi piramidį, jeigu darai kojas ar didesnių svorių, tai darai mažiau pakartojimų, kokius 80. Pavyzdžiui, štangos spaudimą iš viso atsisakiau su štangu, nes žinau, kad aš kausto tavo smūgį visą laiką, nu, spampuoju, rumo kėtėja. Tai atsispaudimus darau, pavyzdžiui, visokias atsispaudimų variacijas, sprokstamus, on kamalių šokių, peršokių. Tai jau daugiau darai, ten 20, 30 ir panašiai. Nu, priklauso nuo pratimo. O mirties trauką darant irgi maždaug 80 pakartojimų. Jo. Jeigu jėgai tokį pratimą darau, tai jo, mažiau pakartojimų darau. 8. Aš labiausiai mėgstu 8. Nežinau, kodėl, bet aš visą laiką ir kelių svorį kiekvieną ratą. Ir po 8. Jeigu lengvesnis savo kūno svorio, tai daugiau darai. Nu, daugiau pakartojimų. Klausyk, Florinai, 19 metų pabaigoje paskutinė kova, 20 metais kažką planavote ir nusirovė kova, ar nebuvo planų, nespėjo dar? Buvo planavom. Tris kartus atsidėjo kova, iš tikrųjų, 20 metais, ne, tai turėjo būti kovo mėnesį, tada dėl vyros atidėjo liepos mėnesį, tada atidėjo rūdienį savo kažkada bus, bet paskelbėjau galiausiai gruodžio mėnesį. Faktiškai gruodžio neatsimenu buvo, bet panašiomis dienomis, kai buvo man 19 metais, tai būtų faktiškai lygiai metai praėjo. Ne? Ir aš jau ruošiausi, jau buvo paskirtas mano oponentas, irgi neblogo rekordo, 8-1, man atrodo, buvo prancūzas.
Ir liko 2 mėnesiai, ir vienu žodžiu, dabar vyko UFC eventai Dubajuje, Abu Dhabi, ar ne? Abu Dhabi. Nu, jo, vienu žodžiu, ten Fight Islandas, ne? Ir tenais labai intensyviai tos varžybos buvo ir labai daug kovotojų pradėjo krizdį dėl teigimų testų. Ir būna, kad tiesiog pasiūlydavo, ieškodavo greit pamainos. Ir jam pasiūlė, likus savaitę ar dviem. Ir jis pasirašė su UFC sutartį ir mano priešininkas pasirašė, sako, tau ras kitą, bet paskui galiausiai iš viso atšaukė tą turnyrą, nes užsidarė sienas Prancūzijos, nes turėjo būti Paryžiai, užsidarė visos Europos sienas ir nebepavyko. Vėl vasarą aš irgi buvau garas, čia labai gera istorija, mes darėme MMA stovyklą ir skambino mano treneris, sako, kiek tu numestum svorio per 5 dienas darots. Sako, iki 84 numestų. Nesako, kiek dabar sveri, sako, kažkur 100. Iki 84, sako, reikia. Nu, per savaitę. Nesu niekada iš vis tiek metą daug svorio. Sako, gal ne. Nu, sako, pamatysiu su startarpinį, žinai, jeigu jam tiks. Tarkim, 88, jeigu nesistiek tas, kuris, tas žmogus susiek, jis pats metam 97 kažkur, žinai, sako, tarpinį darom ir viskas. Bet vien žodžiais atsisakė, aš nes turbūt jau buvo padaręs svorį, nes ten labai nedaug laiko buvo lygiai. Ir vietoj manęs pasiūlė, aš atsisakiau, nu vien žodžiais su manim nesutiko, ir tada pasiūlė Hamza Čimarino. Ir tada jis išvažiavo, jo, ir jis tada nunešė, va, su tuo vyruku, kur pirmą kovą turėjo Hamzatas, turėjau, aš vilčiu, vien žodžiu, kovoti, jeigu būčiau per 5 dienas numetęs. Kiek čia? 16 kilogramų. Bet čia neįmanoma. Kada paskutinį kartą aš tam 4 svėriai? Nežinau. Prieš 10 metų? 10 klasėj. Ai, netgi tai. Jo, jo, jo. Nes dabar sveriu 100 kažkur, 101. Nu, 100, 102 tam tarpe, ar ne. Tai jo. Tau lengvai gal? Aha. Ir po to mes atsakėm, jo, aš ten visus įsparinęs, gal reikėjo bandyti, gal nebandyti, toksai visas. Ir skambina kitą dieną. Vėl jau pasiūlymas, treneris, sako, dabar už 93, bet vienu žodžiu, iš vis dar mažiau buvo likę laiko jau, ir sako, bandom derinti, su kuo aišku, nu, tikrai, čia man tenais kokie 7 kilogramai, nu mes 6, tai ten nėra ką veikti. Jo, per ten kelias dienas ir vienu žodžiu, taip gavosi, kad jie nenorėjo rizikuoti, nes man būtų reikėjo pasidaryti Lietuvoje testus. Nuskris ten dar tiesus daryti, vienu žodžiu, ir vietoj tenais buvo kovotojas. Tai tenais jau pasiūlė vietinė, kažkoks buvo atvažiavęs tų kovų žiūrėti, jam pasiūlė, jis sutiko. Bet esmė, kad tas UFC kovotojas, kuris, nu, kuriam jau siūlė kovot, ne tas, kuris pakeitinis, bet tas, kuris jau buvo, kurio ten priešinis buvo, jis nepadarė svorį, įsivaizduoju. Bet tai, kaip tokio lygio varžybose nepadaryti svorį, žinai. Tai čia reikia būti taip. Tai va, taip. Tokie niuansai ir atrodo. Tau, tu iki 9-3 lengvai nusimeti? Ne, nesunkiai, iš tikrųjų. Ne, man kažkur 7-8 kilogramus mes pagrindę nedaug. Nuo 101 kažkur. Tai man, bet tik aš, tom 4 tau be šansų. Dar 10 kilogramų čia kosmosas labai didelis. Jo, jo. Tu matai, pavyzdžiui, esmė tokia yra, kad dauguma sportininkų, ne, kuvinė, ateina iš kitų sporto šakų, iš imtynių, ten iš karatė, ten gal iš boksų. Jie visą gyvenimą meta tą svorį. Jeigu nuo mažens pradeda dalyvauti tenais, jie visą gyvenimą meta tą svorį. Tai tenais po 10 kilogramų, tai čia, aš manau, ten normalus dalykas. Arba netgi ir daugiau. O aš nieko tiek daug nesumėtęs, iš tikrųjų, aš kaip patirėjau toksai, tai mes ten nusimesdavom kelius iš 93 ir kovodavom. Tai va, man būtų pirmas toks iššūkis numesti, aš nežinau, būtų nelabai. Labai, bet tu 100 dabar sveri, bet tu liesas esi, tu visada liesas, pas tave genetiškai, presas visada. Nu, atrodo, gal tas pavadinis, jo, daugmaž liesas, aišku, nevaržyvinė, ir tas pas mane gal toks sudėjimas, tas lumininis, tos kaladės didelės jas. Nes kurie traukia gal išvystytas ir tie. Nes kiti atrodo, gali būti tas ir riebalinis sluoksnis mažesnis, bet ir tai neypatingai matosi. Čia gal nuo to priklauso. Nu, jo, nu, čia reikia dabar šį savaitgalį kovos tas Kevin Holland, ne, kuris prie tais metais 5 pergalės jau visi turi. Jis reikia 8-4 kovo, bet jis atrodo toks jausmas, kad jis 7-5 sveria. Ta prasme, raumenų nėra, liesas visas, bet iš kažkur, va, tai yra 8-4. Tai pavyzdžiui, ir Darren Tillas.
Nešnekėjomės apie Darren Till, nu, jisai Anglas, ne? Taip. Jisai iki 77 metų nuo 98. Tai jo net visą komandą norėjo suspenduoti iš tikrųjų, net ir kažkiek suspendavo ar davė baudos, nes čia labai rizikuoja kovotojo. Net buvo nufilmuota, kaip jis ten einant tą kelio apsirengęs, nu, ten bėga, nulipa, muša kažkiek lėtinas, tada vėl atsigula ploji, nu, kaldruom tokiom šiltom, kad jis prakaituotų ten. Žmogus vienu žodžiu, kartai nebalansuoja, aš taip įsivaizduoju, jo širdis ten mirties ribos, žinai, vos netu leisgyvis, atrodo, tuoj nulipsi ant nulipimą, nes būna nulipsta žmonės, o kitą dieną tai būtų geriausias gyvenime forma. Tai čia toks paradoksas, įsivaizduoju, tą parą. O tu gali man papasakot, vat, kada meti svorį, ten, sakykime, pas tavimas kartą buvo, kad sunkiai reikėjo numesti tą svorį, sunkiai ėjo paskutinę dieną, nes vat ką patiria žmogus, nes kuris nekartų to nedarė, ir, pavyzdžiui, aš nekartų nedarėjau, man sunku įsivaizduot, ką tu patiri, psichologiškai sunku, skauda kažką, vat kas. Ne, iš tikrųjų, nu jo, tai pavyzdžiui, jeigu ten kelis svorimus, ne, ten vokis penkis, tai labai nesunku, nes tu tiesiog apkarpai savo maistą, kažkiek pradėjai valgyti mažiau, žarnynas prasivalo, ne? Mhm. Ant kelių ten kilogramų, vieno, du ten kažkiek. Paskui viskas vandens pagrindu. Vandens pagrindu aš daugiau nesumeluoju, bet labai gali daug tenais. Ten 10 kilų ir nu, pagrindė vandeniu ir viską darai. Taip. Tiesiog, žinai, ir prakaituoji, bet iš tikrųjų, pavyzdžiui, aš nekart neturėjau tokių labai didelių problemų su tuo metimu. Gal buvo, jeigu mėgėjus, kai dalyvaudavau, tarkim, atvažiuoju varžybas, ten jo sveris tą pačią dieną, jeigu ten sverti, žinai, tai trūksta ten kilogramą, nu tai apsirengi ir bėgi, žinai, prasibėgi kažkiek iš prokaituoja, ateini viskas gerai. Tai va, žinai, vat, aš niekada turbūt nepamiršiu, kaip yra video, kaip Chris Cyborg metas svorį, kur jinai vonioje, man atrodo, guli, ir jinai rėkia, ta prasme, jinai rėkia, jinai negali. Ir vat įdomu, ką jaučia, koks yra skausmas. Gerai labai. Tai čia nekiek skausmas, kiek širdžiai atros, širdžiai net sunku. Aš, pavyzdžiui, irgi, nu nežinau, tu mėgsti pirti, ar ne? Nu, pastaruoju metu atvaikštau. Pavyzdžiui, aš irgi mėgstu, bet aš mėgstu atsisėst, užsidėti garą, o praeina banga, vėl, ir svarai, ne? O, pavyzdžiui, žmonės, kai kurie mėgsta, vat, prisikaitina ir sėdi. Toj pačioj temperatūrai, vat, pabandyk pasėdėti, nežinau, 20 minučių. Nu, tai panašus jausmas ir bus, jau atrodo, nu, sunku, žinai, sunku. Tai, pavyzdžiui, geriausia pamatyti tą virtuvę iš arti, kaip atrodo, ne, Ultimate Fighter pažiūrėti. A ne, tu žiūrėjai turbūt, ar ne, kaip ten žmonės, vat, visas, kaip jie psichologiškai, kaip jie bendrauja, kaip jie paskui metą svorį, daugai padeda, ten apsirengia ir laiko pirties duris. Tiesiog, žmogus nori šiaip berkiai išleisti, bet sako, tu varyk, čia tavo labai, žinai, tai čia žiauri, atrodo, bišis, tada mazakizmas, bet va taip yra, aš tikrųjų, tokia kaina. Klausyk, nu, yra iš tikrųjų kovotojų, kurie yra pašėlę. Dabartinis, kuris kovojo iki 84, judodis. Adesanė. Ne. Adesanė. Ne čempionas. Jisai buvo sunkia svoris. Aha. Po to buvo perėjęs į light heavyweight ir jisai dabar iki 84. Nu jo, jisai buvo, nu, gan storas, toksai, žinai, apkonus, kada jisai buvo sunkia svoris. Bet kaip jisai... Anthony Rumble Jacksonas galbūt, ne, jis per visus kategorijas perėt. Tas iš vis kosmosas, to aš tai pasakysiu. Per visus kategorijas. Bet jisai neretai ir būdavo, kad nenumesdavo į kito. Palabai įdomu, kas darė, kuo jisai vardu. Jisai visai nesinekovojo. Top UFC middleweight. Juodas ar baltas? Juodas. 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 Taip, tu jau pasakysi. Man visada sunku suprasti, kaip Paulo Kosta gali numesti iki 84 kg su tokiam bankėm ir taip atrodo. Jo, visi labai įspūdingai atrodo, bet aš kartais irgi taip pagalvoju, kaip žmonės apdovanoti, žinai, Paulo Kosta, Romero, tas pats Ngano, Usmanas, ten, nu, ten Freak of Nature, žinai, kaip sakoma, tai. Jared Cannonier. Aš net jau gal nelabai žinau. Ne, bet top 3 arba top 4. A, ir jisai sunkia svoris ir dabar telpa iki 84 kg. Nu, nesmė, kusikai vėliau pasakų. Ai, dar nėriau pertarpų, toks yra Peter Sobota, toks vokietis, mes irgi esame bendravę, aš jo turi, nu, kaip buvo kitį, jo kovodavau, mano, jo treneris Alšvedas ten bendrauja. Vienu žodžiu, jisai
Šiaip už 77 kovojo, šiaip jo svoris apie 90. Bet jis dabar baigė karjerą ir įsivaizduoja, koks natūraliai žmogus svoris užauga. 102. 102. 102. O taip jo natūraliai, o žmogus iki 102. Bet su plūza vaikščiai. Normaliai, tiesiog normaliai. Jo, bet jis matai ir aš kaip ir mačiau, jis nu, toks fiziologiškai nu, nėra smulkus. Nu, gal kaip pas mane. Slavė nėra ožia gal. Priešinkui gerai pataikyti, yra didesnis plotas. Papasakok, kokie planai šiemet. Yra kažkokios naujienos poglaidai, kas dedasi. Nes dabar kaip sparing partneris atsitikti ten vokiečių ir viskas. Reikia tą vokietį patraukti ir pačiam kovot pagalbos. Jo, tai padedam ruošti, sakė. Jam čia labai patiko, aš tikrųjų. Tai jam iš tikrųjų patiko tas lygis, nes aš kaip treniruos stengiuos subūtą prie save su, nu, sportuojančių žmonės, sunkius, kurie su kuo galėčiau treniruotis. Tai jis turbūt dabar išvyks ir paskui grįš vėl ir sako, jeigu man gerai klausytis karjerą, aš važinėsiu dažnai lietą, savomis ruoštis. Tai va, o šiaip mano planai sunku pasakyti. Sakau, nieks niekur neaiška dabar. Kaip Eresas laukia, kada baigsis karantinas, tas karantinas, nu, ta prasme, nu, visa šita problema su virusu, kada jis baigsis, nieks negali atsakyti, dažnai. Tiksliai, nes vieni taip sako, ekspertai taip, daug nuomonių, kaip sako, ne? Nu, tai ir, gal pasilauksiu kažkokio kito pasiūlymą, nežinau. Žiūrėsim. Bet 13-1 rekordas pasaka, čia vienas. Dabar, jeigu mes kalbam apie UFC, žinai, tai Light Heavyweight divizionas dabar yra turbūt prašiausias per pastaruosius turbūt 10 metų. Labai daug kas išėjo į Bellator. Bellator dabar Light Heavyweight divizionas yra super. UFC nu, daug kas išėjo. Bet vis tiek, Bellator, pavyzdžiui, kas iš tokių topinių kovotojų, kurie vat, turėjo gerą rekordą? Visi middleweight, žiūrėk. Mačydą, Romero atėjo. Nu, bet jie nebe geriausios formas išėjo, supranti. Iš UFC, žinai, bet UFC dar kalasi, kaip sakant, aukščiausios formas. Nu ką, Mačydą? Mačydą UFC nieko nepasiekta, žinai. Ir panašiai, žinai. Jo. Kas išėjo, toksai, kuris išėjo, kuris dar galėjo kažką, vat Beidris išėjo, jisai. Beidris. Phil Davisas išėjo, va, kurie dar, vat ar tokiam pykiai, kurie tikrai gali kažką. Tos pas Romero, aš manau, kad Romero dar. Ne, Romero, jo, jis neblogas, bet jau vis tiek, jau du kartus bandė dėl čempioną kovas. aš esu girdėjęs savarį, bičiulė, jums galbūt bus pravartu, jeigu jūs prie kovų toli nukoguosit. Jeigu kada nors pamatot žmogų ir pas jį panašios ausis, vat, kaip pas Lauriną, tokios nelūžusios, tai būkite atsargus, labai mandagus iš to žmogu, nes per 2 sekundės galite atsidurti ant nugaros sumetimo. Skilutė, tik lygo garsų ir viskas. Jokio funkcijų nebeatlieka, nes nebežinau. Klausyk, nu, čia žinai, su visa pagarba. Ausinės įmano, nu, tu prasme, neturi problemų su ausinėm. Nes aš kažkaip dėjau, kad ausinės negali žmonės įsikišti, kai ausis yra sulaužytos. Jeigu reikia pasistengti, nes lėsim. Bet jo, bet normaliai, iš tikrųjų, dar kažkaip tai dar įsikiša, bet jos iš tikrųjų labai storos, jo, nes, nu, nėra labai patogiai, man jau šiaip nebuvo jas vis laik priglūdusias, bet kai sulūžusias, jos kažkur pas normalų žmogų yra tokio istorija, ne, kremzlė? Nu, tai vis keli milimetrų, pas mane va tokio dabar. Bet čia nuo metimo, nuo ko čia? Ne, čia nuo imtynių, žinai, nuo imtynių pagrindė, nes, nu, jos, pavyzdžiui, va, jeigu atkreipime dėmesį, va šita yra mažiau sulūžus negu taip. Šita. Tai. Dėl to, kad aš kaip darau įėjimą arba metimą, aš dažniausiai prisiglūdžiu prie šitos pusės. Čia dešinė ranka, gal aš stipriau galiu prispausti prie šitos pusės ir vis laik žmogų atsukęs šitą ausį. Nu ir vis laik trinasi arba traukia, arba kažkur, nu ir taip ir slūžta. Bet labai skirtingai, pas vienus slūžta, pas kitus nelūžta, iš tikrųjų, čia nuo ausų priklauso, gal visingumo, nežinau. O skauda ar ne? Jo, nu, gelė, jo, gelė, būna, kartais renkasi tos kistis. Pirmą kartą, kaip lūžo, tai išvažiavau, jau, žinai, iš pradėjo kauptis, žiūri, kad jau niekur nebedinks man tas kistis, jau reikia kažką daryti jau. Tai nuvažiavau į ligoninę, tai ten man ištraukė, ten pjovė, jau chirurgė ten išleido tas kistį, man vėl buvo prasidėję kauptis, vėl nuvažiavau, bet paskui žiūri, kad kaip ir Hebra patys traukėsi, žinai, dar pašnekėjau su vienais kitais imtynininkais, tai pradėjau pats trauktis irgi. Čia iš tikrųjų nėra labai sudėtinga. Tik atrodo taip. Tiesiog įstatai adatėlę ir po truputį
Bet iš pradžių skauda, skauda, bet reikia kantrybės. Masterclass nuo Laurino Armanavičiaus, kaip išgydyti su Laurino. Ir vienu momentu vis tiek tie nervai yra paviršyje, ne? Tos praeina tos nervos ir op, praeina ir viso, susitraukiu. O tos ausinės tas dėt, kur rimtiniauja žmonės, nepatogo? Aš bandžiau, bet jo, nelabai, nelabai patogu iš tikrųjų, nes tie dirželiai nuspaudžia cenais ir panašiai. Aš iš pradžių imtiniaudau su tom ausinėm, bet buvo dar plasmasinės, kažkaip tai aš buvau nusipirkęs, tai ir sparinguodavau stovės, nes kadangi mėmėjai ne vienintinės, bet ir, pavyzdžiui, su jomis pirštinėmis sparinguoja, tai kaip kaliam ausi, tai atrodo plasmasė, ar atlūžo, ar kaip, net nu, įdūrė ausi, tai kažkaip tai nelabai patogu, bet dabar, nežinau, kažkaip gal būna tų mikro lūžimų, bet jau tas kistis, kol nesikupė, jau pripratęs, nežinau, paskauda, paskauda ir praeina. Klausyk, Laurinai, MMA tai niekam nepaslaptis, ten ir boksas, tai yra smūgiamoji technika, ir iš kojų, ir džidžitsų, ir rimtinės, viskas, absoliučiai. O tavo, kaip kovotojo patirtis, kuriuose sferose yra didžiausia problema, tai mažiausiai sparing partnerių, mažiausiai mokytojų, mažiausiai patyrusių žmonių, pas kuriuos galima pasikonsultuoti ir pasitreniruoti iš visų šitų išvardintų sferų. Nu, čia Lietuvoje, aš šiaip apskritai, kaip čia... Lietuvoje. O tu asmeniškai susidėjo? Iš tikrųjų, Lietuvoje kokia ir problema, kad yra atskirai, yra stovėsinai, smūgiuoti, žinai, kickboksingai pas mus stiprus, pasiboksuoti nori, jeigu rankas man labai padėjo, aš pas boksininkus vaikščiau, kad pakelčiau savo rankas, tai tikrai padėjo man tikrai pakelti kitą lygį, žinai, rankas. Tada grappling irgi yra tikrai gerų meistrų, bet esmė, kad nėra, kaip ir visur, deficito sunkio svorio ir nėra universalių žmonių, kurie viską galėtų daryti, lygiai smūgiuoti, lygiai imtiniauti. Atskirai specialistų yra, bet kurie viską galėtų, nes, kaip sakau, jas MMA kaip yra atskira sporto šaka, čia nevėra, ne vien grapplingo ar Muay Thai, ten jis mišinys, ta prasme, ne? Ir atskira šaka yra labai svarbu wrestlingas tas pozicijas, žinai, išlaikyti ir panašiai. Tai aš, jo, vis tiek, aš kiek žmonių, kiek tame ilgai sukuosi, sportuoju, pastoju judi, susipažįstu žmonėm, tai aš surinkęs toją komandą universalių žmonių, sunkesnių, ir aš juos visą laiką stengiu sulaikyti prie save, žinai, ir mes renkamės ir sportuojam, žinai, nes Lietuvoje tas ir yra, kad universalių aukšto lygio universalių kovotojų ir mažai sunkesnių. Mes, jo, ir net dar sunkesnių. Šiaip jo, jo, tai jo sunkės svorio apskritai visur yra deficitas. Žinai, o sunkės svorio universalių yra to labiau, žinai, tai. Laurinai, kada nors domėjasi, tikimybė kokia nors nuvykti ten, sakykime, tą patį American Top Team, Sanford, Jackson. Tai iš tikrųjų, jo, jo, man netgi yra siūlė, man treneris mano kitas Artemijos čia neseniai, seniai ir užsiminęs, kad būtų netgi tokia galimybė nuvykti į Ameriką Top Team. Bet, kaip sakant, aš jau ne visų jaunuolis, turiu įsipareigojimų ir šeimą turiu ir aš negaliu jas palikti. Ir tiesiog aš nusprendęs, kad aš turiu, kokias turiu sąlygas tokiam ir stengsiuos pasiekti. Tai, aišku, bet... Taip. Aš kiek esu girdėjęs, tai tam pačiam Sanford'e, man atrodo, American Top Team profesionalai kovotojai, jeigu ten pasirašo sutartį su šitais klubais, tai jie sportuoja nemokamai, bet taip nuo bet kurio savo kontrakto už kovą 10% klubo atsidė. Maždaug panašios sąlygos ar kažką buvo kito atsidarė? Jo, jo, mes, matai, mes tiksliau ir sąlygų neaptarėm, nes, nu, iškart man jau netiko šitas variantas. Vis tiek, aš turiu tiesioginį darbą, dar ir be šito, žinai, nes negali viską statyti ant sportą, žinai, ypač tokio, kuris tau, vienas žodžiu, va, dabar visus metus neturėjau kovų, tai tu negali atsiduoti. Aišku, gali būti kažkoks treneris, žinai, treniruoti, bet ir tai, va, treneriu būtum ir tai negalėtum vykdyti savo veiklos. Tai, va, kad aš turiu kitą darbą kaip tokį saugiklį, su kuriuo reiktų jau derintis kelionę ir panašiai. Ir tol du vaikus turiu, žmoną, kuriuos irgi reikia augint, tai negali. Sakant, palikti tam toks sportas, kur galite pakalbėti. Jo, jo, nes šitą kovotai, jo, jeigu būčiau jau visi kovotai, turėčiau didelės kovas už labai didelius pinigus, jau vėl kitaip tu gali svarstyti, žinai. Bet kai tu neturi, kaip sakant, griblio dar rankoj, irgi negali viską nuo to statyti. Tai va. Papasakok, Laurinai, kada tu buvai nuvykęs kelis kartus į Švediją, papasakok apie All Stars Gymą, apie Gustafsoną,
kiek bendravot, ką galiu apie jį pasakyti, kiek jisai toks, kaip kokį jį rodo, paprastas, nepaprastas. Aš yra žmogus. Jo, aš kaip buvau, tada buvo top 10 pasaulyje 3 kovotojai. Su mano svorio kategorija 93, tai Gustafsonas buvo pirmu numeriu, pirmas kontenderis tuo metu, da Jimmy Manuva daros trečias ar penktas, ir ir Latifi turėjo atvažiuoti, bet taip ir neatvažiavo tuo laikotarpiu, kad aš buvau, aš 2 savaitės nebuvau, ir po savaitės atvažiavo Phil Davisas, nu po kelių dienų kaip aš jo, tai tada buvo Bellator, bet neatsimenu, jau čempionas ar ne, man atrodo, čempionas tada buvo, tai va. Ir iš tikrųjų, nu, paprastai visiškai žmonės kažkaip, nu, jo, nežinau, kaip ir pasakyti, jokio susireikšminimo, visi kiekvieną dieną, nu, čia ir toksai, gali šoną atrodyti, gal kažkas susireikšminęs, aš nežinau, bet, žinai, kaip tu kiekvieną dieną eini tą salę, sportuoji, nu, tiesiog, dirbi savo darbą. Nebūtų tokio požiūrio, kad, tipo, ai, kažkoks lietuvis atvarkė. Kaip? O nebuvo tokio tipo požiūrio, kad, ai, čia kažkoks lietuvis ten naunėjimas atvažiavo, tai... Taip, ne, ne, visi tie pagarbiai, tai kažkaip labai džiaugiasi, kad atvažiuoja pas juos, nes jiem patiem reikia ruoštis, nes kaip tik ruošiasi, nesim, prieš ką kovoja, ar ne tik nebirieš lovę ir tai čia yra, berods, na, jo, tuo metu, kad jam reikėjo panašių, žinai, tokių sudėjimo, tarkim, tų kovotojų ir, nu, tik tai džiaugiasi, kad atvažiuoja. Tai aš buvau atvažiavęs, toks Hasan Mežėvas, Latvijas, dabar tik jo 12-0 berods. Ir mes visi gyvenom salėje. Tai nesakau, salėje yra. Jo, salėje. Ir All Stars salėje yra parkingai įrengta. Ir daugiau aukštas pastatas, ir yra parkingas, ne, ir rūsys didelis, ir ten įrengta salė. Nu, tu net nepasakytum, ten neįnusileidim, ten viskas tatamės, žinai, viskas taip įrengta, bet, žinai, stovi tos kolonos, nu, tu gali pamatyti, kad parkingas. Ir mūsų, pavyzdžiui, kambariai buvo, kaip yra, o ta rampa išvažiuojant, ten va, ta rampa pakylė ir sukalti mūsų kambariai. Mežia toks, nu, nu, pertvaras, viskas, žinai, mes ten gyvenom. Dar dažiavo toks vokietis Timo Foič, jis irgi visi pateko dabar. Tai ir mes ten gyvenom. Tai jis visduoja, aš taip mėgau ir tenais, nu, vis tiek į salę, ten labai daug treniruojas tų žmonių. Ir kokią 6 ryto, argi net prieš 5, girdžiu, puh, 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 jau daug žalia ten, žinai, aš jau. Tik tai esi jau ten kitą šoną, dar kažkaip pamėgį, ten nesimna 6 keldos gal. Ir einu ir ten pasirodo letinas, toks garsas, o muša moteris, mergina. Tai duok, puf, puf, su treneriais ir ten nuo pačio ryto. Tai va, ir nu prasideda, ir tu vos ne toksai, nu, vos ne su trusikais, kaip sakant, nu, tik iš lovos, ant kokį tualetą reikėtų, pro juos reikia praeiti. Toksai eidžiusi megojas, pakeli ranką. Palinksi, ir toliau jie ten jis treniruojasi. Tai va, ir pragyvenau aš tas 2 savaitės toje salėje. Gali man sulyginti, vat, pavyzdžiui, Gustafsonas, tas pats Phil Davis, vat, pajėgumas, darbingumas, skiriasi nuo to, kad tu matai Lietuvoje daugiau arę, arba atvirkščiai mažiau tausoja labiau save kažkaip. Jo, aš matai, jo, aš kažkaip buvau tik ne per seniausiai pradėjęs tą, iš tikrųjų, karjerą, aš nežinau, kiek ten man buvo, gal 6 kovas jau turės, bet tenais jo, pamačiau šarti, kaip dirba aukščiausia lygio sportininkai, tik aš šiek irgi man davė supratimą, kaip man reikia kur labiau padirbti, žinai, kažkiek perimiu tos dienotvarkės, žinai, ir pažiūrėjau tos treniruočių niansus, ir, pavyzdžiui, Gustafsonas, jis toksai yra, nu, gan didelis, iš tikrųjų, jis jo natūralus svoris apie 110. Taip. 110, jis kaip pradeda jau ruošti, 108, 107 sveria, nu, ir tada jau metais, iš tikrųjų, žiauriai yra didelis, iš tikrųjų, ir jis toksai, metas 95 gal ūgis, ir toks jo stiprus, toks biškių grubesnis. Phil Davisas, jis toksai jaučiasi, kad techniškesnis, jis kažkiek žemesnis, jo jėgos ir, bet jis toks minkštesnis, bet daro tai, ką reikia, toksai, kaip sam, kaip, nu, gyvatė, ne, toksai, viskas švelniau, bet techniškiau daro. Gustams toks grubesnis, bet jis jaučiasi jėga, bet irgi technikas ir kažkiek turi. Kaip ten kažkiek, ne, tai visi reiškia, turi, jo, ta technika, bet jis toks grubesnis, jau kaip paėmis, žinai. Tai va, o man lengviausiai buvo su Jimmy Manuo tada. Jis kažkaip iš jų mažiausiai ir sveria, nes Phil Davis tada buvo 105, o Manuva be 101. Tai va, tai iš tikrųjų nesijautė pasie daug jėgos man. O su juo, aš jau galėjau rauti resnindavau, aš Manuva.
Bet tiek Manova, tiek Phil Davis, nu, genetiškai tai frikai, ta prasme, neįtikėtini. Taip atrodo gal. Manova jis toksai, jo, bet Phil Davisas, nu, jisai žymiai geresnis už Manova, jisai kokias, nu, imtynės viską turi. Didelis pas Phil Davisą kojas labai, tai jausdavosi laukikai, toks jevi tokie, jis toks kaip antera, toks visą laiką. Toks iš tokių kampų, žinai, Gustavs daugiau laiko distanciją, bet jie ir nehardkorina, nėra tokio mordobovus, žinai, kad būtų ar susinervintų, ar kažką visą laiką dirba, to lygiai laisvai, žinai, atsipalaidavę. Ja. Tai lėkiko tema. Gali man papasakoti, tai visiems žiūrintiems dabar, ką reiškia gauti stiprų smūgį į koją, vat ką gavo McGregoras nuo Porjė būtent į blauzdą? Koks jausmas, kiek reikia smūgių, kad atmuš nafik tą koją, gali judėti, kas atsitinka tada su kūnu. Matai, blauzdai yra dabar, kaip sakant, naujas trendas MMA, o kažkur iš jis pabėga. Gidai mane, ne? Jo, girdžiu. Naujas MMA trendas yra mus per blauzdą. Dabar atėjęs, seniau to galbai nedarydo, daugiau visi tradiciškai mūsų per viršutinius raumenis, ane kojas, anais. Tai o dabar žiūriu, pastebėjau jau ne pirmą koją visi muša per blauzdą, nes yra iš tikrųjų trumpesnis smūgis, lengviau jį nepastebimai mušt, ne tiek daug ir jėgos gal reikalauja, ir saugau, mažiau pastebimas ir ta blauzda ir nu kiek ten to raumens, jie lengviau atmušt. Lengviau atmušt keletą kartų tengi kaulas ir toks, nu, mažiau to raumens ir po keletą tokių nuoseklių smūgių iš tikrųjų jaučiasi. Aš esu kelis, nu, ne kartą levęs per tas didžiuosius raumenis, bet jo, kol kova vyksta, tai iš tikrųjų adrenalinas įsakyta, kol tu, tipo, nežinau, labai daug smūgų neprasileidi, tol viskas gerai, bet aš atsimenu, kad ir vieną, du praleidžiu, nieko nejaučiau kovos metu, bet po kovos tai vos paėjau. Kai viskas atslūksta, adrenalinas atslūksta, organizmas atšala, tai aš ne kartą vos ne... Žinai, ten vos naidau iki mašiną, žinai. O kovos metu net nesimato, atrodo. Vat praspyrė. Ir pasiniai kovo, atsivinu, kaip kovovo čia su tuo kruato, kur buvo 15-4. Tai irgi ten mes gerai apsispardėm raundo pradžioj. Ten net įdėjo per visą salę grasai. Ir kaip ir viskas gerai, jis gerai. O tai laikiausi žmonos ir ėjom vos naivukį mažiną su kovos. Tai vat ir būna, kad ir, žiūrėkit, kaip Gustafsonas su Džonso, kokį kovą turėjo, kiek ten smūgų, kaip vienas kitą daužė. O po kovos visas vienas dežimėlį, kitas oramentas. Tai kitiek, žinai, atvėsta organizmas ir visio prasidina linksmin. Įprasta lėkika, kada muša, nu tai pakeli koją, taip ir blokuoja kelią. O kaip gintis nuo kalfkeipo, nuo šito smūgio? Irgi pasakiu, kad kaulo blokuotum, kad nei rūmintį pataikyto į kaulą. Tai į išorę, reiškas, pasakiu, ne? Jo. Tas pats principas, kaip ir aukštus, žinai, blokuojant. Šiek tiek pasakiu, priėmė kaulą, žinai. Ir viskas. Žinai, papasakau, tu treniruojasi Lazdynuose. Aš kaip supratau, dabar Valetudas šiek tiek į dvi dalis pasiskirsti. Jo, bet aš per abi salės, žinai, ir Lazdynuose treniruojasi, ir Žirmūnuose. Papasakok, kokia situacija Lietuvoje su MMA vat, žmonėm, kurie tiesiog ateina sportuoti. Jie ateina į MMA sportuoti, dėl kažkokių tai priešų, tipo, pamato Urbanavičių, pamato Džoną Džonsą, dar kažką, ar jie jau sąmoningai ateina, nes nori ir intiniaut, ir smūgiot nori, ir kažką, žinai, greplingą kažkokio tai. Gal iš tikrųjų vis tiek visą paskutinio laiko MMA populiarumą žiauriai pakėlė McGregoras, aš manau, kas yra nepasakyti. Ir Lietuvoje tos jaučiasi, ne? Tai jo visam pasaulyje, iš tikrųjų, kiek ir atlyginimą sukėlė kovotojams, kiek ir savo asmenybę, kiek ir susidomėjimą. Ir jeigu ateina jaunesni žmonės, tai jo, čia turbūt kas antras nu, jaunuolis nori būti McGregor, žinai. Ir vienu žodžiu, kai tu esi beprotiškai populiarus, visų žavi savo asmenybę, žinai, visus nugali ir visi nori ir turi daug pinigų, žinai. Na, čia visus tas užveda, žinai. Tai, bet iš tikrųjų, po truputį keičiasi į kovos menus tos požiūris. Čia ne kaip pasavietinės laikais gal, arba dar, nu, senesniais, kai ateidavai, esu girdėjęs tokių kalbų, kad ateini į bokso salę ir tikrina tavo charakterį visų pirma. Tave lūpa labai stipriai. Jeigu kitą dieną ateini, jau tu nori sportuoti boksą.
Taip, autobusų, boksintas, ganėtinai čia nėra gerai, čia iš vis neįsivaizduoju, kaip taip gali būti. Gal tas žmogus ir iš tikrųjų turi didelį potencialą, bet jam reikia, nu, užvestam kelią, žinai, visi negimė su geležinė valia, su geležinė psichologija, kurie niekas nieko nemėgė, žinai, reikia po truputį tai važiuoti. Ir dabar, nu, populiarėja ir netgi sporto, fitboksas, visoks judėjimas labai visur populiarėja, tas pats judėjimas žmogus, na, žodžiu, ne vien štangą kilot, kaip senesniais langais, funkcinės treniruotės ir panašiai, tai tas viskas jiem ir remiai, žinai, turi visą kūną jaus, kaip sakau, jėga, greitis, ištvermė, lankstumas. Tai, kaip? Sakau, tu old school'as, tu 88 metų, kaip ir aš tau... Jo, atarybinė Lietuva. Klausyk, papasakok man apie dabartinį jaunimą, nes ką aš matau, žinai, sos tinkluose, tai aš matau, kad dabar krūta yra ten, žinai, bet sijoną užsidėt, laikina žmonės, rašo, o koks taip pat drąsus, sijoną užsidėt, žinai. Nu, tai... dabar tas jonas, viskas, aš manau, čia dėmesio, visi dabar dėmesio vampyrai, žinai, dėmesio auklas, visiems reikia kažkaip įsiskirti, jau dabar nebesiskirsi, darydamas kažką paprastai, reikia, žinai, vis kažką ir dabar, bet iš tikrųjų, šiek tiek dabar jaunimas skiriasi nuo mano laikų, aš manau, gal ir gerai prasme, nes jie, aišku, daugiau žmonės vakarietiškai, aišku, ta vakarietiška kultūra turi tokių ir minus, kaip tu sakai, žinai, sijonas ir visą kitą, žinai, gal. Bet esmė, kad žmonės daugiau, jaunimas nori užsidirbti kažkur internete, kažkur, žinai, kažką padaryti, būti protingesni, žinai. Mano laikais tiesiog tu būdavai kietesnis, kada cigaretę dantysą kažkiek išgerdo ir nuėjęs iššokęs kažką primuždavai. Bet jau pas mane kaimė, kaip aš augau, žinai, tokie vabžiai pasavietiniai 90-ųjų vaikai. Tai tokie, nes nebūdė tokių veiklų. Dabar, kaip sakant, žmonės, vaikai vis stebi, kaip ką veikia vakaruose, kaip yra, vienu žodžiu, kietumas yra tame, kad tu gali prasisukti kažkiek tai. O tas jaunimas, kuris ateina pas jūsų sporto salę sportuot, kas pas juos valia, palyginus valia su tavo karta, didesnė valia, stipresnė ar ne, ar labiau tokie kaip snaigės, kaip yra sakoma, ten ateina, a, čia nepatiko, čia man kažkur smūgį sudavė, skauda, čia blenda, nedarysiu to trenerį, neklausysiu, ar ne taip yra? Sunku iš tikrųjų pasakyti, sunku lyginti. Aš manau, visais laikais visokių žmonių buvo. Nu, negaliu pasakyti, kad tada buvo vieni ir, žinai, ir kiti gal dabar šiais laikais tas auklėjimas kažkiek skiriasi. Visi tokie, nu, protingesni. Protingesniais dedasi. Bet gal tas protingumas gal ir gerai, gal lankstesni, labiau įsisavina, žinai. Tai, nu, tiesiog dabar yra ta medija yra tiek išplytusi, kad jie mato turbūt daugiau gerų pavyzdžių. Žinai, taip ir tu kažką pasiekiai, jeigu tave kažkas užmotyvuoja, kažkoks geras pavyzdys. Jeigu tu dabar viską visur gali matyti, tu gali matyti, kaip tavo kažkoks tai dievaitis, ane, aš noriu būti ten krepšininkas arba kovotis, tu gali matyti kiekvieną dieną, ką jis ten veikia, ką jis kelia, kaip jis treniruojasi. Ir panašiai, tu gali užsimotyvuoti ir to siekti. O seniau mes tokių dalykų, ką rodo televizorius, tai ir matydavom, iš tikrųjų. Žinai, man laikyti, nei ten YouTube'as net nebūdavo populiarus, žinai. Bet mane tai tas gazdė, nes supranti, aš matau Lauryną Urbanavičių, aš matau jo Instagramą, keli tūkstančiai sekėjo, ir aš matau tą, kuris užsėda sijoną ir ten super reiškiasi, ir jisai turi 100+ tūkstančių sekėjo, supranti, pas tave auga vaikai ir pas mane auga sūnus 2 metai jam. Ir žinai, man nesinori jam sakyti, kad tu šito nesek, nes jisai ten kažkoks keistas, ar jisai nepropaguoja sportuoti, nepropaguoja, žinai, mokytis, jisai propaguoja ten. Man nesidėsk, aš čia asmenybė, aš čia susijonu, krūta, faina, ir tu toks, jeigu mane tai tas gazdina, aš užaugo ant Stalonio, ant Švarcnegerio, po to, kada man buvo 20, aš žinai, atradau ir fitnesą atradau, žinai, old school'o ir atradau MMA, žinai, Rampage Jackson, Wanderlei Silva, man Fiodoras buvo, žinai, žmonės, kurie turėjo kažkokias tai vertybės. Aš to kažkas stovėjo, bet dabar, ką aš matau, kas yra jaunimo autoritetai, niekas nuo to nestovė. Kiekvienam, žinai, savo, kiekvienam savo, kiekvienas laisvas rinktis ir jeigu jam patinka vyras su sijonu, gal čia jo reikalai, aš kažkaip tai, žinai, labai, tai visi, kad randa tai, kas jam patinka, jeigu jam patinka, aš manau, tegu ir domisi. Matai, vis tiek 100 000 žmogus kažkoks jis susirinka tokių pat mąstančių žmonių, žinai. Svarbu, aš manau, kad kitam žmogui nekenktų. Gal tas svarbiausia, žinai, kad nesikištų ir neprimitinėtų, žinai, savo kažkokių vertybių kitam. Tas yra svarbiausia.
jeigu kažkam kažkas tai patinka, tai tegu žiūri. Aš tai toks labiau neutralus, žinai. Geriausiai žiūrėti savo reikalą. Reikia savo reikalą žiūrėti, savo šeimą, savo vaikų. Klausyk, Laurinai, į pabaigą dvi apžvelgsim artimiausius turnyrus. Už savaitęs aфиgenas turnyras, Miočič prieš Ngano. Ką galvoji, revanšą, kas paims? Aš tai manau, kad dabar stipriai nepasiseks taip, kaip praeitą kartą pasisekė. Jeigu aš dabar statyčiau pinigus, tai statyčiau tik už Ngano, aš galvoju, nes jis tikrai freak of nature, žmogus apdovanotas, su tokia jėga, su tokia, nežinau. Ir vienu žodžiu, praeitoj kovoj, ką, Ngano, jis dar neturėjo ilgos kovos, penkių raundų po 5 minutės. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, pirmus raundus stipė tiesiog ne šios žodžio prasme buvo išgyvenimas. Teisingai, jo. Tai va, tai jis išsurvaivino pirmus raundus, tada kažkiek bandė įvarginti, kabėjo ant jo, bet įsivaizduoju, įvargino žmogų vis tiek. Ir Ngano nelūžo, jis atsilaikė, kad ir jau nieko nebegalėjo padaryti, bet jis atsilaikė visus 5 raundus ir aš manau, po tos kovos jis padarė išvadas ir jeigu jis patobulės bus ant imtynė, tai aš manau, kad stipriai nebeturės ginklų. Klinda gandai, kad jisai, man atrodo, dieną arba dvi dienas prieš kovą tūsino baliavoja, kad tu berankai. Čia gali šnekėti, nešnekėjęs, žinai, bet aš nemanau, kad čia profesionalus požiūris tūsintis, aš nemanau, kad teisybė, žinai. Nes, John Jones padarė. Ir ne vieną kartą. John Jones atėjo. Bet gal ne prieš pat kovą. Sakė, kad prieš pat kovą. Kas jie, man atrodo, Greg Jackson pasakė. Aš nemanau, kad čia. Dvi dienos iki kovos, sako, aš jį matau sporto klube, ar išėjantį sporto klubą. Aš jam sakau, what the fuck are you doing? Tipo, ai, tai čia viskas normaliai bus. Bet tu prasme, bet neblaivu išėjantį, ar tu prasme, ar šiaip išėjantį? Aš nežinau, jeigu jisai netgi 12 valandą tiesiog iš klubo išėjantį, aš nemanau, kad dvi dienos iki kovos. Aš tai nemanau, kad tokį lygį, kai, tu kovotis, tu turi vieną kovą. Tu ruošiesi, koncentruoji, aš nemanau, kad kažkas lėbauja prieš pat, kad krepšininkai, pavyzdžiui, kaip amerikiečių rinktinė atvyks prie Europą, ir jie ten iš vakaro jachtai. Ir kiek vaikų po to padėjo. Jie visą galvą įsivaizduoja, kad yra aukštesni, žinai, vos ne kaip miestiečio tvaro į kaimą pažaidžinai. Ta prasme, tai gal, bet kai yra, žinai, kaip sakant, viskas tavo karjeros tolimesnė tavo karjera remiasi nuo kova, tai aš nemanau, kad kas taip rizikuoja. O aš žinok, nebūčiau toksai, žinai, vienprasmiškas, kas liečia Miočičių ir Ngano. Miočičių yra senas, bet jisai senas vilgas. Bet esmė sakau, kad Ngano, aš manau, bus padaręs išvadas ir bus visai kita strategija. Nu, bet Miočičius, kaip ir sakai, jisai yra, bet jisai nepastebamas čempionas. Matai, visus matai, bet tik ne kolega. Taip. Klausyk, tu parašy, kad aš geriausias, nu jo, bet aš jau ką tu pakeičiau dar. Teko atsisveikinti su gaisine, aš jau išėjau iš tos tarnybos. Iš tikrųjų, nesenai, prieš 2 mėnesius. O, bet pasakau. Kodėl? Vis turbūt, prieš 3 jau. Na, iš tikrųjų, nusprendžiau pakeisti kažką gyvenimą. Aš nesu senas, aš žinai, kaip būna, kaip visi seni žmonės nenori naujovių. Aš seną nelaikau. Po 30 metų vyrų negalima sakyti 2 žodžių. Senas ir minkštas. Ja. Negalima sakyti 2 žodžių. Tai jaunas ir tvirtas, viskas. Tai va, pakeičiau ir bet, nu, tu nesuklydai, bet truputį suklydai, aš niekad nebuvau geriausias Europos ugnikizys, aš tai stipriausias buvau, aš visiems pažiūrėjau. Kalbininsi prie žodžio. Dabar geriau pakalbam apie brolį Renką. Kaip tau Blachovičius, nustebai, ką jisai padarė? Man Blachovičius, iš tikrųjų, labai didelį įspūdį paliko, nes žmogus pavyzdys. Jau atrodo, galėtum keis pati, pakliuvo UFC, jis buvo tokioje dubėje, kiek pamėtė, ne, buvo 32 metai, jis ten, man atrodo, iš 4 kovų tik vieną laimėjo, aš bėjau pasakyti, ne? Ir jisai sugebėjo susimti savę rankas ir tokių metų išplėšt čempiono diržą. Jis vaizduoja, kiek topinių kovotų įveikė, vienokiu ar kitokiu būdu. Ir laimėjo diržą, aš iš tikrųjų, aš tikrai sirgau už jį ir jis man
tikras pavyzdys, kad nu, dar negali savęs laidat, kad ir tau, žinai, kaip kiti sako, tau 30, nu, nu, aš, žinai, kaip ir geras pavyzdys, kad nu, sunkiasvorių pikas yra, nu, ir jis ilgesnis, žinai, taip, tau sveikatą leidžia, sveikatą leidžia. Kaip aš dabar sakau, viskas priklauso nuo ridos. Pas mane rida nėra didelė, aš 24 metų pradėjome į karjerą, tai pas mane rida, kad ir modelis senas, bet rida, žinai, dar gera. Tai dėl to aš dar tikiuosi sportuoti. O kai kiti pradeda nuo 7 metų, tai įsivaizduokit, kokia rida, koks kūnui krūvis per šitos metus buvo, jeigu jis vis laik buvo sporte. Ir kai mes kalbam, pavyzdžiui, apie boksą, kur jie mėgėjusio turi ten 100 kovų. Taip, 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 taip. Čia aš sakau, kad tikrai ne vieną smūgį praleidė ir kūnas ten patiria daug visko. Papasakok man, ką esi girdėjęs apie Lenkų kovos menus, nes aš žinau, kad ten keista baudžia, neblogas turnyras yra. Ir pamažu mažu išlenda iš tenais vis pat neblogi kovotojai, leidžiant ir pat iš pavo. Pas Lenkus iš tikrųjų lygis yra didelis, didelis. Europinė, nu, palyginus, tai tikrai didelis ir, aišku, žmonių daug ir jų toks charakteris, jie visi tokie, žinai, kaip ir futbolo chuliganai, aš sakau, žinai, nu, jie vis tiek, jie tokie, jie turi tą charakterį tiem kovos menams ir labai rimtai tai žiūri ir ką rodo, žiūrėkit, ir Džerčik buvo čempionė, dabar kiek Lenkų vis tiek ir tų MMA ir UFC pakliūsiu ar panašiai, tikrųjų, ten lygis nėra, ten lygis yra geras. Palyginus Europą vienas geresnių. Ką galvoja Blachovičius prieš Teixeirą? Kas paims? Aš manau, kad Blachovičius paims. Teixeirą, nu, jie buvo, atsimink, kad ir Teixeirą, ne jaunuolis. Bet jis protingas, žinai, dabar su amžiam ir, kaip sakant, kovotojai kovoja nebe fizuką, kovoja galvą, žinai. Tai va, tai o tas ir jie abu, manau, kad jų fightinčių inteligencija, žinai, tai panaši ir turėtų būti tikrai gera kova, o būtų heavy puncheriai, bet aš manau, kad Janas turėtų imti, nes kažkaip tai Jano, pastaruoju metu man patinka tas ir bokso stilius ir greit kombinuoja, greitas rankas, jo, siaurai matos, kad labai stipriai patobulėjęs bokso srityje. Turinė, tau 33, neužilgų bus. Pas tavi irgi tas yra, kad, pavyzdžiui, buvai ten kokių 27, galvoju, blemba, čia viską žinau, tipo viskas krūta. Sukako 30, ble, ką aš galvoju, būdamas 27, dabar 33, ble, ką aš ten galvoju 30, dabar, tai jau žinai. Ir su kiekvienais metais, ką pasakoja apie Blachovičių ir Teixeirą, kad vis atrodo daugiau ir daugiau čia. Čia kas liečia MMA, tavrasme. Ne, aš vis gyvenime, aš vis gyvenime. Jo, mano aš vis asmenybė, tai per šitos metus labai stipriai išaugus nuo tų, kada, kaip aš atvažiavau į Vilnių mokytis iš provincijos, trim komplektais treningų iš įginių. Eidėjau parduotų ir nesuprasau, kodėl tai žmonės kai jau žiūrime. Žinai, tai aš dabar, ir aš buvau toksai jo, labai energingas, toksai jo, ir mėgdau kažkam įrodyt, kad aš toksai mušėjai, kad ten kažką, tai iš tikrųjų, jeigu sutikčiau save tų metų, tai turbūt pamokyčiau, iš tikrųjų, gerų manierų. Tai, bet, nu, bet, taip, žmogus norėjau tobulėti ir kažkaip tai užaugo ir asmenybė. Didžiausias noras buvo, tu iš Kupiškio, jeigu aš neklystu? Ne, Rokiškio krašto, Rokiškio rajono. O prie sartų ežių. Aš pamenu, nes ar aš buvęs tenais. Pamenu, kada mes pirmą kartą darėm video. Koks tavo didžiausias stimulas buvo iš to kaimo išvažiuoti, o atvažiuoti į didmestį? Kas tavo galvoja? Ot, pinigai, stimulas, augimas, mokytis norėjai, žmonių norėjai kitų pažinti. Nu jo, aš vis laik man buvo mažai vietos. Kaimė, nu, aš, mano pusbalis iš Vilniaus, mes labai gerus santykius turim ir aš vis laik norėjau kažkaip į Vilnių, sostinę, galimybės, žinai, nu, keliai, pažintys, nu, aš vis laik norėjau ten kažkur tai save realizuoti, kur yra daug galimybių. Tai va, taip ir, ne dabar keista, iš tikrųjų, kad taip viskas gavosi. Tai va, ir numažins, va, norėjau kažkur išlėti energiją. Nebuvo taip, kad aš žinau, kad būsiu kovotojas. Aš vis laik pagalvodau, tikrai norėjau, bet paskui susiklausė tokios galimybės, kad taip ir gavosi. Kaip kažkiek tai pagalvodavau. Ir esu labai dėl to laimingas. Kad, nu, nieks neatsitiko taip
beprasmiškai, tam smė, veltui, žinai. Viskas taip, pat susiklosti taip, kaip turėjo būti. Dėl to, aš, vat, kaip persikau viską, atsikau laiką, gal tai labai faina, kad taip vyko, kad nebuvo alergijos tokių dalykų. Su kiek pinigų kišenė atvažiuoju į Vilnių? Tai aš atvažiavau studijuoti į Vilnių. Bet, sakau, viskas taip man, pas mane susidėjo, kad aš, jeigu ne kelios aplinkybės, aš nežinau, kur dabar būčiau. Nes aš atvažiavau, aš kadangi mokyklai nebuvau pats gabiausias mokinys. Aš buvau galiorka, žinau, apie galiorką. Galiorka veikia, ką nori. Ir valgyt daro, ir komiksus viešia. Tai mokytai nežinau, užsiemu, nežinau, beprasmiškai. Tai iš tikrųjų, ten truputį pradėjau galvoti, mokslas gal 12 klasikai, visi, man, tokie, kur geriau mokėsi klasiokai. Na, aš buvau, nebuvau durnas, aš buvau gabus, bet aš tinginys. Na, aš tiesiog, jeigu man reikėdavo, aš padarydavau, bet aš tiesiog nedarydavau, nes tingėdavau. Na, ir kai pradėjo visi klasiokai rašyti kurstos, žinai, reikėjo pilti, rinktis kurstos, žinai, ir Laurinas sako, kur tu stosi, aš toks. Net neįsivaizduoju, žinai, tas jokių minčių į ateitį, žinai, aš taip galvoju, nu, reikia galvoti kažką. Na, kažkiek truputį susijėmiau, ten pabaigiau 12 klasę ir tais laikais buvo studijų bumas. Pas mane iš draugų 10 klasių, turėjau pažįstamų, kad 10 klasių pabaigę važiuodavo į Vilnių, būdavo prarabai ir ten uždirbdavo po 5000 litrų. Galvoju, nu, mes tokio klasiokai irgi, iš galiorkas. Galvoju, nu, stosim į profkę statybininkais, o gerai gyvensim, žinai. Nu, važiuojam stoti, jisai ten turbūt iš anksčiau buvo pasidomėjęs. Nėra vietų, įsivaizduoju. Į vietą statybininko vietą 3 žmonės. Ir man, tai va, jeigu būtų buvę vietos, tai aš manau, kad aš nebūčiau tapęs kovotojai. Nes vienu žodžiu taip gavosi, kad aš, kitas man klasiokas, kuris gerai mokėsi, jisai stojo į Vilniaus technologijų ir statybos kolegiją, žinai, statybos inžinierė, sako, o mama, gal ir tu nori pabandyti. Ai, tai jeigu tuo pačiu atvažiavom, tai nuvažiuojam, sakom, paduosim popsiu. Bet iš tikrųjų, iš pradžio aš stojau į grafinį dizainą, nes aš tikrųjų turiu ranką piešti. Tai gal tas ir nežinau, aš ten kaimį truputį ir tatiruotis darydau. Rimtai? Jo, tai, nu, 50 kokių esu padaręs, bet būdo tai madui kryblų, žinai, raštai. Tai aš jau ten pritatiravęs samodėlnų aparatų ir savo darbų. Dabar nebėjai ten atsigrįžti, pas tuos žmonės visi sutikti. Ne, tai aš tam visai neblogai padariau. Bet būdo taip. Žinai, dabar, kai būna atvažiuoja daryti sensas 2 valandas, kad ir nepaburkti to odą, žinai, kad ir tas tatiruotas, pakšiai padaro, išvažiuoja ten atvarai, nori per visą ranką, avaus atsiveža ir prasideda tatiravimas 6 valandas. Tai ten man jau tą nugarą skaudėjo. Nu, čia nesmė. Vien žodžiu, stojau grafinį dizainą, bet aš buvau savo mokslas piešėjęs, tai buvo du egzaminai, piešimo ir kompozicinis, tai aš piešimo išlaikiau, o kompozicijos neišlaikiau, nes nelabai nesupratau, kas ten yra, nu, ilgai istorija, bet o kitą įrašė kaip statybos inžinierį, ir ten jis to pasirodė, nu, ir ten ir pabaigiau. Ir viskas, ir ten susipažinau su savo žmona, kas turbūt ir pakeitė mano gyvenimą. Tada aš atsikrausiau gyventi pas ją Lazdynose, prie Lazdynų atsidarė Mimei klubas, aš nuėjau tą Mimei klubą, ir va taip viskas įsivažiavo. Nes jeigu būtų vietų buvę, turbūt toj profkiai, tai aš gal būčiau išvažiavęs į Norvegiją, gipso siūtų. Bet turint 3 išeiginius sportinius kostiumus užkabinai rato, vis viens, kažkaip pasakabinai. Nu, tai ne pirmam kursė, pirmam kursė, o tu būdėjau pagėdžių garderobą. Kažkaip tai žalvai žmonės žiūrėjo, tai mes virkau, nu, apsišlipau, bet žinai, kaip pirmam kursė, niekur nevažiuoja labai, tik visas paskaitas lankai. Antrais metais, jau žinai, kur reikia nueiti, nebūs, visas tai paskaitas. Ir panašiai, tai mes susipažinom iš tikrųjų kelionį, turėjom kelionį į Daniją. Ir vat, jeigu būčiau neišvažiavęs tą kelionę, turbūt ir nebūčiau mes kartu su žmona, nes ten mes ir susipažinom artimiau. Tai va, tai išvykom į tą į Daniją, vat, ten susipažinom ir viskas taip sakau, viskas taip dėjasi taip, kaip turi būti, kad aš čia, kur esu, tai vat, dėkingas tam likimui ir susiklostė, vat. Taip kaip norėjau. Žmonės reaguoja. Pasiklausykite, valanda prabėgo beveik kaip greitai. Ačiū tau už laiką. Malonu visą pabendrauti, susimatyti. Klausyk, aš pasinaudosiu progą, žinai, nes jeigu privatą parašysi, sakysi, bleba, gal čia laiko nėra.
Labai norėčiau, kad prarastum man kokią vieną treniruotę, smūgiavimo technikos, dar Be kažką problemų. dar ką. Be Super, kaip problemų. tu galvoji. Tai aš Gerai. mačiau, tu smūgiavimą, tai kažkur treniruojas, tai gal rimtesnį dalyką, mintinės kokios. Jokauju, ne Ne, rimtesnį. ne, Nu, tai, kažką, nu, nei šokiu, nu. kažkokių tai niuansų. Super. Galėsim padūkt. Super. Laurinai, ačiū už laiką. Hebra, visi, kas nežinojant, kas tai per žmogus, Laurinas Urbanavičius, tai padarysiu Instagram stories, sekit, žiūrėkit, ir čia yra tikrai autoritetai, netiesus į jomis. Snaigės, kurie verkšlena nuolatos, bičias normaliai. Self-made, sportas, šeima, vertybės tikros, be jokių pagražinimų. Laurinai, aš tau už laiką susirašysiu. Ačiū, Vadimai, už ačiū žodžius, žodžius. kad buvai. Linkėjom visiems. Iki visiems. Visa.